Jaya Kunja Bihari Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana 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 Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari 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 Radha Madhava Jaya Kunja Bihari. James Prabhupada Pranamahans Parivrajacharya Shishmadhus Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki ISKCON Svandracharya Srila Prabhupada Ki Grantaraj Srimad Bhagavatam Ki Shri Jagannath Baladev Subhadra Devi Ki Shishi Gonitai Ki Shri Giri Govardhan Ki Sankirtan Yagya Ki Bhakti Yatra Lithuania Ki Go Premanande. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. All glories to Sri Prabhupada. So, you understand what Shwesa is? Yes, but I'm just uploading. Oh, in Lithuanian? Yes, they have it. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate
Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, Canto 4, Chapter 30, the activities of the Prachetas, Text 20. Šimad Bhagavatam, 4 giesmė, 30 skyrius, 20 tekstas. Skyrius vadinasi Pračetų veikla. Navyavad. Navyavad. Okay, I'll just read the verse. Navyavad Vidaye Yagyo. Brahmaitad Brahmavadibe Namuyanti Nashochanti Nardishyanti Tato Yatogata. You can do the word for word. Navyavad, nuolat augantis. Nuolat augančiai šviežias. Hridaje, širdyje. Jat, kaip. Geha, iškiliausias žinantis Paramatma. Brahma, Brahmanas. Etat, šis. Brahma vadibhi. Tie, kurie atstovauja absoliučiąją tiesą. Na, niekada. Maugianti yra sutrikę. Na, niekada. Šočianti sielvartauja. Na, niekada. Ryšianti yra džiaugsmingi. Yataha, kai. Gataha, pasiekia. Okay, translation. Always engaging in the activities of devotional service, devotees feel ever increasingly fresh and new in all their activities. The all-knower, the super soul within the heart of the devotee, makes everything increasingly fresh. This is known as the Brahman position by the advocates of the Absolute Truth. In such a liberated stage, Brahma-bhuta, one is never bewildered, nor does one lament or become unnecessarily jubilant. This is due to the Brahma-bhuta situation. Vertimas. Visuomet užsiėmę atsidavimo tarnystės veiklomis, bhaktai visuomet jaučiasi vis labiau ir labiau tiesiog vis jaunesni ir entuziastingesni. Ir vis labiau entuziastingesni savo veiklose. Tas, kuris viską žino, tai yra super siela, esanti kiekvieno bhakto širdyje, viską padaro, kad viskas jaučiasi kaip kaskart nauja. Tai yra žinoma kaip Brahmano pozicija tų, kurie atstovauja absoliučiąją tiesą. Tokioje išaukštintoje, išsivadavusioje padėtyje Brahma-bhuta žmogus niekada nėra sutrikęs. Jis niekuomet nesielvartauja ir be reikalo nebūna džiaugsmingas, perdėtai džiaugsmingas. Taip yra dėl to, kad jis yra pasiekęs Brahma-bhuta pakopą. You are translating, yes, because Lithuanian didn't load. I see. Okay. Purport by Srila Prabhupada. A devotee is inspired by the supersoul within the heart to advance in devotional service in a variety of ways. The devotee does not feel hackneyed or stereotyped, nor does he feel that he's in a stagnant position. In the material world, if one engages in chanting a material name, he will feel tired after chanting a few times. However, one can chant the Hare Krishna Maha Mantra all day and night and never feel tired. As chanting is increased,
it will come out new and fresh. Srila Rupa Goswami said that if he could somehow get millions of ears and tongues, then he could relish spiritual bliss by chanting the Hare Krishna Maha Mantra. There is really nothing uninspiring for a highly advanced devotee. In Bhagavad Gita, the Lord says that he's situated in everyone's heart and that he helps the living entity forget and remember. By the grace of the Lord, the devotee gets inspiration. Tesham sadata yuktanam bhajatam priti purvakam dadami buddhi yogam tam yena mam upayanti te. To those who are constantly devoted to those who are constantly devoted to worshipping me with love, I give the understanding by which they can come to me, Bhagavad Gita 10:10. As stated, Kushala Karmanam, those engaged in auspicious activities in devotional service, are guided by the Supersoul, described in this verse as Gya, one who knows everything, past, present, and future. The Supersoul gives instructions to the sincere, unalloyed devotee on how he can progress more and more in approaching the Supreme Personality of Godhead. Srila Jiva Goswami in this connection says that the Supersoul, the plenary expansion of the Personality of Godhead, exists in everyone's heart. But in the heart of the devotee, he reveals himself as ever increasingly new. Being inspired by him, the devotee experiences increased transcendental bliss in the execution of his devotional service. Šilos Prabhupados komentaras. Fresh, incidentally, you can just take it to mean new. Okay. And hackneyed stereotype, do you understand that? Hackneyed, no. Well, hackneyed they're the same thing. Okay. It's just like the same old thing. Okay. Yeah. Thank you. Vertimas. Komentaras. Paktas yra įkvėptas supersielos, kuri glūdi širdyje, tam, kad tobulėtų savo atsidavimo tarnystėje įvairiais būdais. Vaišnavas niekuomet nesijaučia toks pats, stereotipiškai, be to jis niekuomet nejaučia, kad yra kažkokioj sustingusioj pozicijoje. Materialiame pasaulyje, jeigu žmogus kartoja materialius vardus, jis visuomet jaučiasi po tokio vos kelis kartus pakartojęs, jaučiasi pavargęs. Tačiau galima kartoti Hare Krishna Maha Mantrą visą dieną ir naktį ir niekuomet nesijausti pavargusiems. Kuo labiau didiname savo kartojimą, tuo šis kartojimas atrodo vis šviežesnis ir malonesnis. Srila Rupa Gosvamis yra pasakęs, kad jeigu jisai galėtų kokiu nors būdu gauti milijonus ausų ir liežuvių, tuomet jisai galėtų patirti dvasinį malonumą, tuomet jisai tikrai galėtų patirti dvasinį malonumą, kurį suteikia Hare Krishna Maha Mantros kartojimas. Iš tikrųjų, nėra patyrusiam baktui nieko, kas jo neįkvėptų tarnystėje. Bhagavad Gitoje viešpats sako, kad jisai yra kiekvieno širdyje ir kad jis padeda gyvai būtybei pamiršti ir prisiminti. Viešpaties malonė, baktas gauna įkvėpimą. Tiešam satata yuktanam, bhajatam priti purvakam, dadami buddhi yogam tam, jenamam upayanti te. Tiems, kurie nuolatos atsidavę garbina mane su meile, aš duodu suvokimą, kaip jie gali ateiti pas mane, Bhagavad Gita 10.10. Kaip teigiama kušala karmanam, tie, kurie yra užsiėmę palankę veiklą dvasinėje tarnystėje, juos veda supersiela, kuri šiame posme yra apibūdinama kaip Gya, ta, kuri žino viską, praeitį, dabartį ir ateitį. Supersiela duoda nurodymus nuoširdiems atsidavusiems baktams,
kaip jie gali progresuoti vis labiau ir labiau, nuolatos artėdami prie aukščiausiojo Dievo asmens. Šrila Dživa Gosvamis savo, kalbėdamas šią temą, sako, kad supersiela, dalinė aukščiausiojo Dievo asmens ekspansija egzistuoja kiekvienos gyvos būtybės širdyje. Tačiau atsidavusiųjų širdyje jis atskleidžia save kaip nuolatos atsinaujinantį. Taip jis įkvėptas viešpaties bhaktas patiria vis labiau augantį transcendentinį džiaugsmą, atlikdamas atsidavimo tarnystę. Navyavadridaya yagyo brahmaita brahmavadabhi namuyanti nashochanti nahrishyanti yatogata. Always engaging in the activities of devotional service, devotees feel ever increasingly fresh and new in all their activities. The all-knower, the super-soul within the heart of the devotee, makes everything increasingly fresh. This is known as the Brahman position by the advocates of the absolute truth. In such a liberated stage, Brahma Bhuta, one is never bewildered, nor does one lament or become unnecessarily jubilant. This is due to the Brahma Bhuta situation. Vertimas. Visuomet užsiėmę atsidavimo tarnystės veiklomis, bhaktai nuolatos jaučia augantį naujumo jausmą kiekvienoje savo veikloje. Tas, kuris viską žino, tai yra supersiela esanti atsidavusiųjų širdyse, padaro viską, kad ta veikla jaustųsi kaskart nauja. Tai yra žinoma kaip brahmano pozicija, kurią pasiekia tie, kurie atstovauja absoliučiąją tiesą. Tokioje išaukštintoje, išvaduotoje padėtyje brahman būta siela niekuomet nėra sutrikdoma. Taip pat ji niekuomet nesilvartauja ir perdėtai nedžiūgauja. Taip yra dėl to, kad yra brahma būta situacijoje, pozicijoje. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharne Nirvishesha Shunyavadi Paschitya Dejatarne Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivas Adi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpatarubhyascha kripa sindubhya evacha Patitanam bhavanebhyo Vaishnavebhyo namo namaha. Vaishnavebhyo namo namaha. Hare Krishna. Is there anyone here who doesn't understand Lithuanian? Ar kas nors iš čia esančių nesupranta lietuviškai? Если кто-то здесь... Английский? Английский, да? Без проблем. Okay, хорошо. And then there's you, but you understand. That's okay. All right. Yeah. Well, we are just continuing on with from the verse we read yesterday. Mes tęsime skaityti tolesnį posmą po to, kurį vakar skaitėm. Which was just continuing on from the verses we read at the Baltics Leaders Sangha. Ir mes šį posmą ir ankstesnius skaitėme Baltijos šalių lyderių sangoje. Which was just following on from the verses that His Holiness Naranjan Maharaj was reading at his retreat. O dar prieš tai ankstesnius posmus skaitė jo šventenybė Niranjanas Vames savo mokinių retrite. It's a very nice part of Srimad Bhagavatam. Tai labai nuostabi Srimad Bhagavatam dalis. It is the Supreme Personality of Godhead speaking. Čia kalba pats aukščiausiasis Dievo asmuo.
and he is, what would you say? He's instructing and he's encouraging the prachetas. Ir jisai čia duoda nurodymus ir įkvepia pračetas. There's mention in the verse and in the purport on a few occasions about getting inspiration. Ir posme ir komentare net keletą kartų kalbama apie tai, kaip gaunamas įkvėpimas. Yes, so that's sort of the nature of these verses in this part of the Bhagavatam to a significant degree. Ir iš esmės šita Bhagavatam dalis yra praktiškai vien tik tai, apie įkvėpimą. That, yeah. The Lord's business with the devotees, of course, you could say he does a number of things with the devotees, but one of the main, if not the main, is he gives inspiration. Čia kalbama apie tai, kad viešpaties viena iš daugybės veiklų, jeigu ne viena iš pagrindinių, yra ta, kad jisai suteikia įkvėpimą savo baktams. Actually, Srila Prabhupada said that when Maya tries to attack a devotee and bring a devotee down, iš tikrųjų, Srila Prabhupada yra pasakęs, kad kai Maja bando atakuoti Vaišnavą ir jį žemyn tiesiog nutempti, then the first thing that Maya tries to do is undermine or take away the enthusiasm and the inspiration of the devotee. Tokioje situacijoje pirmas dalykas, kurį jį daro, tai stengiasi sumažinti atsidavusiojo entuzijazmą ir įkvėpimą. Because if you're inspired and enthusiastic, then, you can do so much. Nes jeigu jūs jaučiatės įsikvėpęs ir entuziastingas, tuomet galite padaryti labai daug. We see that sometimes in the book distribution marathons. Mes kartais tai matome knygų platinimo maratonų metu. That the devotees who are distributing books regularly, they're doing nicely, they're distributing books. Bhaktai, kurie ir įprastai platina knygas, jie tai daro kaip ir visada taip įprastai. But then comes the marathon. Bet tada ateina maratonas. And they get more inspiration and enthusiasm. Ir jie tada patiria dar daugiau įkvėpimo ir entuzijazmo. And then they don't just increase to some degree. Ir jie padidina knygų platinimą ne šiaip trupučiu. Sometimes they start doing triple what they were doing. Bet kartais jie net trigubai daugiau išplatina knygų. Or even 10 times what they were doing. 10 kartų daugiau negu anksčiau išplatindavo. This happens. It's not unusual. Ir tai yra toks įprastas dalykas iš tikrųjų. Because that transcendental inspiration, enthusiasm coming from the Lord, it's an extremely powerful thing. Nes tas įkvėpimas ir entuzijazmas, kuris plūsta į Vaišnavą iš viešpaties, tai yra labai galingas dalykas. So therefore we should always be on guard, you could say, on guard against situations or just against our minds, sometimes just becoming a bit dull and not so interested in what we're doing. Dėl to mes turėtume saugotis tokių situacijų, kai jaučiamės tokie tarsi nublankę, netaip įsikvėpę. Particularly if we start to contemplate some things we used to do in the past. Ypač jeigu pradedame kontempliuoti kažkokius dalykus, kuriuos anksčiau darydavom. Our different, relationships and activities. Arba mūsų ankstesnius santykius, veiklas. And somehow or other the mind just starts
considering these things a little deeper, Kartais mūsų protai pasineria į tuos dalykus truputį giliau. you'll find after just a little while that whatever inspiration you had, it will be seriously reduced. Ir jeigu papuolate į tokias situacijas, tai greitai pastebėsite, kad jūsų įkvėpimas, kurį turėjote, žymiai sumažėja. So actually Srila Baladev Vidyabhushan makes the point in his commentary on Bhagavad Gita Dėl to Srila Baladeva Vidyabhushana savo komentare Bhagavad Gitai teigia, that inspiration, that determination, enthusiasm of the devotee in devotional service, it is like a very valuable jewel. Jisai teigia, kad įkvėpimas, entuziazmas ir ryžtas bhakto yra kaip labai vertingas brangakmenis. But if you have a very valuable jewel and people know you have it, Ir jeigu jūs turite labai vertingą brangakmenį ir kiti žmonės apie tai žino, some thieves will come and they'll try to steal it. tuomet jūs aplankys vagys ir pavogs. So therefore Srila Baladev Vidyabhushan says Dėl to jisai sako, that we have to therefore guard our determination, that inspiration and enthusiasm from the thieves of our senses. Dėl to jis teigia, kad mes dėl šios priežasties turime sergėti savo brangakmenį, tai yra tą įkvėpimą, entuziazmą ir ryžtą nuo vagių, kurie yra mūsų juslės. They're like a very strong band of thieves. Nes juslės yra kaip kokia gauja, mafija vagių. Okay, mafia. They just come in and they just smash everything and just grab and just go. Jie įsiveržia, viską išdaužo ir pasičiumpa, ko jiems reikia ir bėga. So, you have to guard that by sticking to the instructions from the spiritual master. Ir nuo to mes turime apsisaugoti, laikydamiesi labai tvirtai Šrilos Prabhupados nurodymų. Srilas Prabhupadas, and the spiritual master. Ir dvasinio mokytojo. Okay, so, and because that band of thieves, they're determined. Nes ta vagių gauja, jie tikrai ryžtingi. They've got a real taste for your enthusiasm. Jie jaučia skonį jūsų entuziazmui. They just want to get it. Ir tiesiog trokšta gauti jį. So you got to really protect it. Dėl to reikia tikrai saugoti savo entuziazmą. And because when you start losing that determination and that inspiration, then you become such an easy target for Maya. Dėl to, kai arba jeigu jūs prarandate savo įkvėpimą, entuziazmą, jūs tada tampate lengvas taikinys Majai. Maya just has to present even some stupid thing. Ir Majai užtenka pateikti jums kažkokį kvailą dalyką. Well, they're all stupid things, the things she presents, but just some really stupid thing. Iš tikrųjų viskas, ką jį mums siūlo, yra tokie niekingi dalykai, kvaili, bet ji tada pasirenka tikrai patį kvailiausią. And if you're spiritually weak like that, then it just becomes so easy just to accept that. Ir jeigu jūs esate dvasiškai silpnas tuo metu, tai jai labai lengva jūs paveikti. Yes, so here then, the Supreme Personality of Godhead is giving such instructions. Taigi čia aukščiausiasis Dievo asmuo duoda tokius nurodymus. And in the purport, Srila Prabhupada is particularly focusing on this in terms of how the supersoul within the heart of the devotee is interacting with the devotee and helping the devotee
in regards to inspiration. Ir komentare Šrila Prabhupada kalba apie tai, bet jisai yra ypač susitelkęs aptarinėja tai, kaip supersiela veda bhaktą ir padeda jam. And it's really, as Prabhupada explains it so nicely, that it's just really an amazing situation. Ir Prabhupada labai gražiai paaiškina, kad tai yra iš tikrųjų nuostabi situacija. The devotee, if the devotee is in an inspired, enthusiastic state of consciousness, kad jeigu Vaišnavas yra įsikvėpęs ir entuziastingas, then when the devotee wakes up in the morning, tada kai jisai prabunda ryte, and the devotee realizes another 16 rounds, ir suvokia dar 16 ratų, it's not like, oh no, another 16 rounds. Jisai negalvoja, o ne, ir vėl 16 ratų. Maybe you've experienced, or maybe it's only me, but sometimes you're very busy during the day. Gal jūs esate patyrę, gal tai tiesiog mano patirtis, kad kartais mes dieną būname labai užsiėmę. And then it's like 8 o'clock at night or something like that. Ir jau 8 valandos vakare ar panašiai. And you look at your counting beads. Ir pasižiūrėt į savo skaičiuoklę džepos. And you see you got whatever, some 8 rounds or some fairly substantial number of rounds to do. Ir matot, kad turit gal kokius 8 ar pakankamai daug ratų, kuriuos dar reikia sukartoti. And if, I imagine you've found yourself in such a position before. Ir aš jau kalbėjau apie tai, kad mes kartais pasijuntame esą tokioje situacijoje. And I imagine your mind, at least sometimes when you're in such a situation, your mind has sometimes told you, oh no. Ir aš įsivaizduoju, kad kai tokioje situacijoje esame, tai protas sako, o ne. Did it ever happen to you? Anyway, it's okay. Ar kada nors jums tai buvo? An honest man. Čia yra vienas nuoširdus bhaktas. Yeah, right. So, okay. Yeah, but, for the devotee who's inspired, as Prabhupada says here, the devotee never feels hackneyed, stereotyped means like, oh, it's the same old thing again. Bet Prabhupada mini čia, kad Vaišnavui, kuris yra įsikvėpęs ir entuziastingas, tai ta veikla tarnystėje niekuomet neatrodo tokia kaip nuobodi, kaip visą laiką tas pats. Oh, Grechka again. O, ir vėl grikiai. Like yesterday. Kaip ir vakar. And the day before. Ir užvakar. And the day before that. Ir užvakar. And the day before that. Ir dar dieną atgal. Anyway, I am not anti-Grechka. Aš aišku nesu nusiteikęs prieš grikius. If there's nothing else to eat, it's okay. Jeigu daugiau nėra ką valgyti, grikiai irgi gerai. No, it's all right. It's all right. Viskas gerai. Prasadam. Prasadas. Haribol. Yeah. So, yes, and so, even though the devotee may have been chanting for a long time, ir nors bhaktas gali kartoti ilgą laiką šventus vardus. Yeah, I have been trying. Anyway, I've basically been chanting 16 rounds a day since the 7th of January, 1973. Aš kartoju 16 ratų kiekvieną dieną nuo 1973 sausio 7 dienos. That's 45 years. 45 metai. 5 months 5 mėnesiai and 20 days. Ir 20 dienų. Yeah. But pretty much every time when I, get back into my today's 16 rounds, it's nice. Ir praktiškai kiekvieną kartą, kai grįžtu prie savo šiandieninių 16 ratų, tai būna labai malonu. Yeah. And unless your consciousness is down somehow, it's always like a wonderful experience. It's a good experience. Ir tai visuomet yra gera, įspūdinga patirtis, nebent jūsų sąmonė yra kažkaip
žemiau. Because it's a transcendental experience. Nes tai transcendentinė patirtis. This is a type of a clear proof of the non-material nature of the Hare Krishna Mahamantra. Ir tai yra aiškus įrodymas to, kad Hare Krishna Mahamantra turi nematerialią prigimtį. Whereas Prabhupada makes the point, if you engage in chanting a material name, you'll feel tired after chanting a few times. O komentare Prabhupada minėjo, kad jeigu kartosime materialius vardus, tai vos keletą jų ištarę jau būsime pavargę. I have told the story before of when we were just unwittingly, you could say, or certainly not deliberately, exposed to hearing a particular Stevie Wonder song repeatedly for hours. Aš jau esu pasakojęs istoriją, kai mes ne savo norų buvom tiesiog kažkaip situacija tokioj papuolę, kad turėjom nuolatos daugybę valandų klausyti Stevie Wonderio dainos. You've heard that before, right? Esat girdėję apie tai? Never. Well, let me tell you then. Tada papasakosiu. We were selling things to raise funds for building a temple in South Africa. Mes Pietų Afrikoje pardavinėjome įvairius dalykus, kad surinktume pinigų šventyklos statyboms. And we had arranged with a big shopping center that we would have a spot and we would be there every day. Ir mes su didelė parduotuvė, prekybos centru susitarėm, kad turėsim ten savo vietą ir kiekvieną dieną ten kažką pardavinėsim. But one day, for some reason, they moved us to another position. Bet vieną dieną jie dėl kažkokios priežasties perkėlė mus į kitą vietą. Right next to the music shop. Šalia muzikos parduotuvės. And in the music shop, I don't know why, but they played this one song the whole day. O toj parduotuvėje, nežinau kodėl, jie grodavo visą laiką tą pačią dainą. Stevie Wonderio. I just called to say I love you. And I was not a Stevie Wonder fan. Aš tikrai nebuvau Stevie Wonderio fanas. At the worst of times or any time. Tai buvo vos ne vienas iš blogiausių laikų. But we're just hearing this repeatedly for like at least 8 hours. Mes klausėmės tos dainos nuolat pasikartojančios bent kokias 8 valandas. And then we went home like in the evening. Ir tada vakare vykome namo. And we're traveling on a train. Keliavom traukiniu. And we were sitting there chanting our rounds. Sėdėjom, kartojom savo ratus. Trying to be good devotees. Stengiamės būti gerais bhaktais. But as we're chanting, suddenly in the mind, I just called to say. Bet kartojant, staiga mintyse pradėdavo skambėti ta daina. And I remember realizing, wait a minute, what is this? Ir aš atsimenu, kad suvokiau, pala, kas čia dabar? Hare Krishna, seriously chanting. Ir tada rimtai kartojau. Then suddenly, I just called. Ir staiga ir vėl užgroja ta daina. So this went on and on for some time. Ir taip tęsėsi kurį laiką. Finally, we just kicked it out of our mind. Galiausiai tiesiog išspyrėm tą dainą iš savo minčių. But it took some effort. Bet reikėjo tam pastangų. Yeah. And yes, there was another experience I had when I was young. Buvo ir kita patirtis, kurią turėjau, kai buvau jaunas. There was some musical group from Australia, I think, Billy Thorpe and the Aztecs. Oh my God. Did you ever hear of them? You really didn't miss anything at all. Sako Maharajas, kad buvo iš Australijos kažkokia grupė, paminėjo jos pavadinimą, bet aš nepakartosiu, nes nežinau. Ir sako, kad nieko nepraradai, jeigu nežinai. And there was a song they sang, I think, called Poison Ivy. Ir buvo daina, kurią jie dainavo, vadinasi Poison Ivy, arba tai
toks augalo pavadinimas nuodingoji gebenė, gal, nežinau. And it got into my head. Ir ta daina įstrigo man į galvą. And I couldn't get it out. Negalėjau ištraukti. And it was a horrible experience. Buvo siaubinga patirtis. Because at that time there was no Hare Krishna. Ir tuo metu nebuvo jokių Hare Krishna. So you just get tired of it. This is too much. Dėl to tiesiog pavargsti nuo viso to, kad jau per daug. But I can say that after 45 years, 5 months and 20 days. Bet galiu pasakyti, kad po 45 metų, 5 mėnesių ir 20 dienų, that sitting here, being here this morning, chanting my rounds, it was nice. kad sėdėjau čia, kartojau savo ratus ir buvo labai malonu. Yesterday was even nicer. O vakar buvo dar maloniau. You know, it's sometimes there's a sort of waveform experience. Kartais būna tokia kaip bangavimo patirtis. But basically it's very nice. Bet iš esmės labai malonu. Yeah. So, and as Prabhupada says, as the chanting is increased, it will come out new and fresh. Ir Prabhupada komentare sako, kuo daugiau kartojame, tuo maloniau tai daryti. Ir tuo šviežiau tai jaučiasi. When I first chanted, first time, it was very difficult. Kai patį pirmą kartą kartojau šventus vardus, buvo labai sudėtinga. So, but it becomes nicer and nicer. Bet tampa vis smagiau ir smagiau. And Rupa Goswami, of course, he's on an extremely high level. Ir Rupa Gosvamis, žinoma, yra labai aukštame lygyje. He says, there's a verse, it's in Chaitanya Charitamrita, Jisai sako, yra toks posmas Chaitanya Charitamritoje, that when I chant Hare Krishna, it is just so wonderful Jisai sako, kad kai kartoju Hare Krishna, tai taip nuostabu, that I wish I had 100 tongues. kad trokštų turėti 100 liežuvių. How can I taste the nectar completely with just one tongue? Juk kaip galiu pilnai paragauti nektaro, turėdamas tik vieną liežuvį. And when I hear Hare Krishna with my 2 ears, I wish I had 1,000 ears. O kai klausausi Hare Krishna su savo 2 ausim, aš svajoju turėti 1000 ausų. How can I relish that nectar properly with just 2 ears? Kaip galima mėgautis šiuo nektaru, tik tai turint 2 ausis? Well, of course, there's one thing you could say. Aišku, yra vienas dalykas, kurį galima sakyti. At least we have 2 ears. Turim bent jau 2 ausis We only got 1 tongue. ir vieną liežuvį. So we got 2 ears. So Bet bent jau 2 ausis. it is better. Tai daug geriau negu. But still, it's just not enough. Bet nepakankama. And he says, when that sound then goes into my ears and through my ears, and it goes down into the courtyard of my heart. Ir Rupa Gosvamis sako, kad kai tas garsas patenka pro mano ausis ir keliauja į kampelį mano širdyje, Then he says it dances there in the courtyard of my heart. ir ten sako, kad mano širdies kieme jis tai šoka. And when it dances there, the holy name, then all my senses become inert. Ir kai jisai ten šoka, šventas vardas, tuomet mano visos juslės būna aktyvios. Okay, yeah. It's such a powerful and powerfully wonderful experience that it just overwhelms the functionings of the senses. Tai tokia galingai nuostabi patirtis, kad ji tiesiog užvaldo juslės. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur and Madhurya Kadambini even takes it a bit of a step further. Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur, Madhurya Kadambini dar toliau kalba apie tai. That when a devotee becomes really advanced and they start to realize Krishna directly, Jisai sako, kad kai bhaktai pažengia, jie pradeda suvokti Krishną tiesiogiai.
then the devotee may see Krishna. Ir tada jie gali išvysti Krišną. Means not just, like the deities on the altar or a picture, Bet tai reiškia ne tik dievybės ar paveikslėliai, but Krishna himself moving and interacting with bet jie you. gali pamatyti patį Krišną judant ir bendraujant su jais. And he says, not only does the sense of sight become just completely entranced and sort of possessed by this. Ir regos jutimas jisai ne tik visiškai pasineria į šitą dalyką. But seeing Krishna, all the other senses, they start to function like eyes. Bet bhakto, kuris regi Krišną, visos kitos juslės taip pat pradeda funkcionuoti kaip akys. Means, the sense of hearing, you start to see through your sense of hearing. Tai reiškia, kad per klausą mes pradedame matyti. See through your sense of touch, your skin. Ir per pojūtį, prisilietimą, per odą mes taip pat matome. See through the nose, see through the tongue. Per nosį ir per liežuvį matome. What can we say? Well, we can't really say very much about it, but that's what he says. Mes, aišku, nelabai kažką galim daug apie tai pasakyti, bet tai jisai sako. And then Krishna speaks to the devotee. Ir tada Krišna įkalba su bhaktu. And now all the senses become like ears. Ir tada visos bhakto juslės tampa kaip ausys. The experience is just so completely, we are lost for words actually, but let us just say, so overwhelming. Ir nors nėra žodžių šitai patirčiai apibūdinti, bet pasakykime, kad ji tiesiog viską apimanti, užvaldanti. And then Krishna comes close, and the devotee smells the fragrance of the body of the Lord. Ir tada Krišna ateina arčiau bhakto ir bhaktas gali užuosti Krišnos kūno aromatą. And all the senses become like noses. Ir tada visos bhakto juslės tampa kaip uoslė, kaip nosis. That's all I can say. Galiu tik tiek pasakyti. That's pretty. There's some things to look forward to. Ir šitų dalykų mums tikrai vertėtų laukti. Yes, but it's a little way off. Bet jie pakankamai toli nuo mūsų dar. But actually it's like that. Bet iš tikrųjų taip ir yra. And then Srila Prabhupada it's a very sort of, what could you say, it's an intriguing statement. Ir Prabhupada in the tada purport. Prabhupada komentare tokį intriguojantį teiginį pasako. There is really nothing uninspiring for a highly advanced devotee. Jisai sako, kad išaukštintam bhaktui, labai patobulėjusiam bhaktui nėra nieko, kas jo neįkvėptų. What to speak of something nice like nice kirtan, Ką be kalbėti apie kažkokią gražią veiklą, pavyzdžiui, kirtaną, nice prasadam, nuostabų prasadą, nice deity worship, kaip nuostabiai garbinamos dievybės. and all these things done very nicely, but even things which are not nice, they are inspiring for the highly advanced devotee. Ir bhaktą, kuris yra labai patobulėjęs, jį įkvėpia ne tik visi šitie nuostabūs dalykai, bet net ir tai, kas nėra labai gražu. And this, of course, is brought out in the 8th chapter of the first canto of Srimad Bhagavatam by Queen Kunti. Ir apie tai kalba pirmos giesmės 8 skyriuje karalienė Kunti. Vipada santuta shashvat, tatra tatra jagadguru, bhavato darshanam yatsyad, apuna bhavadarshanam. I wish that all those calamities would happen again and again. Norėčiau, kad visi šie sunkumai ištiktų mane vėl ir vėl. So that we could see you again and again. Kad galėtume vėl tave ir vėl matyti.
For seeing you means that we'll no longer see repeated births and deaths. Nes jeigu matysime tave, tai reiškia, kad daugiau nebeišvysime pasikartojančių gimimų ir mirčių. This verse is somewhat well known amongst the devotees. Tarp bhaktų šitas posmas gana gerai žinomas. And from time to time some devotee asks us, and you must have heard, they ask, should we desire like that? Ir karts nuo karto koks nors bhaktas paklausė, ar ir mes turėtumėm turėti tokius troškimus kaip karalienė Kunti. You know, my mind tends to wander off. Mano protas linkęs nukrypti. But when there's some difficulty, I become very focused on it. Bet kai yra kokių nors sunkumų, tada aš labai susitelkęs. And I really pray to Krishna. Ir aš tikrai meldžiu Krišnos. So Tikrai that meldžiuosi jam. means I'm Krishna conscious. Taigi tai turbūt reiškia, kad aš esu Krišnos sąmonėje. So should I pray like Queen Kunti? Taigi ar turėčiau taip melstis kaip karalienė Kunti? At least my answer usually is, you don't really need to. Bent jau mano atsakymas paprastai yra toks, kad iš tikrųjų nereikia taip melstis. We normally have enough calamities of our own. Nes mums ir taip užtenka savų problemų. Without trying to get more. Ir nereikia stengtis jų dar daugiau gauti. In fact, I knew one devotee, he decided he would pray like that. Iš tikrųjų pažįstu vieną vaišnavą, kuris nusprendė taip melstis. Krishna, give me more problem. Krišna, duok man daugiau problemų. I want more. Noriu daugiau jų. A couple of days later, he came back to us. Po kelių dienų jis priėjo prie mūsų He said, I stopped praying to ir Krishna pasakė, nustojau taip melstis Krišnai. because he was fulfilling my desire too Nes jisai much. išpildė mano troškimą per daug. Yes, but it's interesting to note the mood of expression of Queen Kunti. Bet įdomu pažymėti, pabrėžti nuotaiką, su kuria meldžiasi karalienė Kunti. I wish that all those calamities would come again and again. Jis sako, aš trokštu, kad visi šie sunkumai ateitų vėl ir vėl. In other words, it's a really heartfelt desire. Kitai žodžiais tariant, tai tikrai širdimi pajaustas troškimas. Not just some casual type of feeling. Ne šiaip koks įprastas jausmelis. That she is really feeling, I want them, I really want them. Iš tikrųjų jaučia, aš trokštų sunkumų, trokštų jų. Yes. So, because, as Prabhupada says here, there is really nothing uninspiring for a highly advanced devotee. Nes, kaip Prabhupada čia sako komentare, iš tikrųjų pažengusiam bhaktui nėra nieko, kas jo neįkvėptų. Even like serious difficulty, like what Queen Kunti had been through. Netgi labai rimti sunkumai juos įkvėpė, kaip, pavyzdžiui, tokie, kuriuos patyrė karalienė Kunti. Their lives being threatened in many ways on a number of occasions. Jiems įvairiose situacijose, įvairiais būdais grėsė mirtis. So, for her, that was inspiring. Bet jai tai buvo įkvėpimo šaltinis. Bhakti Tirtha Maharaj would say, when I see a test coming, I think to myself, here comes Krishna in the form of a test. Bhakti Tirtha Maharajas sakydavo, kad kai pastebiu, kad artėja koks nors išbandymas, tai pagalvoju, kad štai artėja Krishna išbandymo pavidalu. Yes, so, at least for the very advanced devotee, just anything is very inspiring. Taigi bent jau išaukštintiems bhaktams bet kokia situacija yra įkvepianti. And Prabhupada says, this is all arranged by the Lord. Ir Prabhupada sako, kad visa tai yra sutvarkyta viešpaties. By the grace of the Lord, the devotee gets inspiration. Viešpaties malonė bhaktas gauna įkvėpimą. Yes, the devotee, well, you know the verse 15:15. Jūs žinote 15 skyrius, 15 tekstą. You know that verse, right? Žinot jį?
What is it? Koks jis? Okay, he does know it. Jisai Yeah, that's žino. good. And can one of the ladies tell us the translation? O kuri nors iš moterų gal gali vertimą pasakyti? Ladies, please save us. I'm the source of all spiritual and material worlds. That's a different verse. That's 10:8. Vedanta Lithuania. Anyway, it's okay. I'm the source of the Vedas and the Sort of. the object Yeah, of the Vedas. And yeah, by all the Vedas, I'm to be known. I'm situated in everyone's heart, and from me comes knowledge, remembrance, and forgetfulness. Aš esu visų gyvųjų būtybių širdyse ir iš manęs kyla žinojimas, užmarštis ir atmintis. At least in this regard, that's the main part. Bent jau kalbant šitą temą, tai esminė šio posmo dalis. Although Krishna says, by all the Vedas I am to be known indeed, I am the knower of the Vedas and I am the compiler of Vedanta. Nors Krišna tame posme taip pat sako, kad visos Vedos skirtos pažinti mane, aš esu jų tas, kuris jas sukūrė ir pamiršau. Okay. Ir iš Vedų žinojimas. Žinovas. So Prabhupada goes on to elaborate further on how the super soul helps the devotees. Ir tada Prabhupada dar labiau praplečia tai, kaip supersiela padeda atsidavusiems. It's interesting that, well, it's interesting, we just quoted that verse from Bhagavad Gita. Įdomu tai, nes mes ką tik pacitavome Bhagavad Gitos posmą, Where Krishna says, Sarvasya cha aham, I am there. kur Krišna sako, sarvasya čia aham, kad aš esu ten. I'm situated in the heart of every living entity. Aš esu kiekvienos gyvosios esybės širdyje. But sometimes Krishna expresses it, same point, a little differently. Bet kartais tą patį dalyką Krišna išreiškia truputį kitaip. Like, for example, in 1861, Pavyzdžiui, 18 skyriaus 61 tekste Bhagavad Gita. Bhagavad Gitos. What's that? Koks posmas? Come on, you must know that. Ishvara sarva bhutanam hrideshar junatishtate brahmayan sarva bhutani yantra rudrani mayaya. Krishna says that the Supreme Lord is situated in everyone's heart. Krišna sako, kad aukščiausiasis viešpats yra kiekvienos gyvosios būtybės širdyje. And he's directing the wanderings of all living beings. Ir jisai veda visų gyvųjų būtybių Living beings. jis tiesiog veda visas gyvasias būtybės. Who are situated as on a machine made of material nature. Ir jisai tarsi sėdi, kuri ta gyvoji būtybė tarsi sėdi mašinoje materialios prigimties. So you know what the interesting thing is in that particular, in that particular verse. Ir tame posme yra įdomus dalykas. You noticed, I suppose, Pastebėjot? Krishna is now referring to the super soul in the third person. Šiame posme Krišna kalba apie supersielą trečiuoju asmeniu. Not like he said, Sarvasya cha aham, I am situated in everyone's heart. Jisai nebesako, kad aš esu visų gyvųjų būtybių širdyse. But here he's saying, Ishvara, the Supreme Lord, he is situated in everyone's heart. Bet čia Krišna sako, kad išvara, aukščiausiasis viešpats, jis yra visų širdyse. In other words, he is separating himself from the super soul, at least to some degree. Kitaip tariant, tam tikrų laipsnių jisai atskiria save nuo supersielos. There's me, and then there's the super soul. Kad esu aš, tai yra Krišna ir supersiela. Krishna is saying like that. Krišna taip sako. So it's an interesting point
of Achintya Bheda Bhed Tattva. Taigi tai yra labai įdomus dalykas iš mūsų Achintya Bheda Bheda Tattvos. You noticed that before? Ar esate tai pastebėję anksčiau? Zametale. Vraj, did you notice that before? Anyway, it's such an interesting and it's a very important point. Tai labai įdomus ir svarbus dalykas. That sometimes Krishna talks about the super soul as me and sometimes as he. Tai, kad Krishna kartais kalba apie supersielą kaip apie save, o kartais kaip apie jį. So, this is really the main point here is that for the conditioned souls, the super soul is just managing things in a sort of not in such a personal way. Taigi esminis dalykas čia, kad gyvos sorry, I forgot the beginning. The super soul for the non-devotees is managing things in not such a personal way. Taigi neatsidavusiems Krishnai supersiela dalykus veda not such a personal ne taip way. asmeniškai. That, it's your karma, I'll make sure you get your karma. Ai, čia tavo karma, aš pasistengsiu, kad tu ją gautum. You did something good, you'll get good karma, I'll see that happens. Padarysi kažką gero, gausi gerą karmą ir aš pasistengsiu, kad tikrai gautum ją. You did something bad, I'll see you get that karma. Jeigu padarysi kažką blogo, pasistengsiu, kad gautum blogą karmą. But not really like personal involvement and it's just a function. It's not like his heart is really in it. Bet iš tikrųjų ten supersiela taip asmeniškai neįsitraukia, tai tiesiog kaip funkcija labiau. But for the devotee, the super soul functions differently. Bet bhaktams supersiela veikia kitaip. In fact, well, of course, the super soul is Krishna. Aišku, supersiela yra Krishna. The super soul is not another person, and Krishna has somehow employed him in doing this super soul business. Supersiela nėra kažkoks atskiras asmo, kurį Krishna įdarbino, kad atliktų supersielos veiklą. But the super soul is Krishna in person. Ir supersiela tai yra Krishna asmeniškai. But for the Shri Jagannath Baladev Subhadra Devi Ke, for the non-devotees and the devotees, Krishna as the super soul functions differently. Bet čia pasakyta, kad bhaktams ir nebhaktams supersiela veikia skirtingai. As he explains in Bhagavad Gita chapter 9 verse 29. Kaip paaiškinama Bhagavad Gitos 9 skyriuje, 9 posme. 29, which we all know. 29. 20, yeah. Which we all know, Kurį right? mes visi žinom, taip? Or your iPhone knows. Krishna says, Samoham sarvabhuteshu name dvesha asti na priyaha. Ye bhajanti tamam bhaktya mayi te teshu chapyaham. That I envy no one, nor am I partial to anyone. Aš niekam nepavydžiu ir niekam nesu šališkas. I'm just equal to all. Aš lygus su visais. But whoever Lygus visiems. renders service unto me in devotion is a friend. Bet tie, kurie tarnauja man su atsidavimu, yra draugai. Is a friend. Yeah, to Krishna. Is in me. Ai, tie, kurie tarnauja ir yra Krishnai draugai, jie yra Is in Krishna. manyje. And I'm also a friend to that person. Ir aš tokiam asmeniui taip pat esu draugas. Panimacha. Sota? Whoever renders service unto me in devotion is a friend, means to Krishna. Tie, kurie atlieka atsidavimo tarnystę, yra draugai Krishnai. Is in Krishna. Yra Krishnoje. And I am also a friend to him. Ir aš, tai yra Krishna, taip pat esu jų draugas. Or her.
jo arba jos. So it's just a very different way of relating. Tai yra visiškai kitoks būdas, kaip Krishna bendrauja su bhaktais. So therefore, when Krishna is really acting like that with the devotees, Ir kai Krishna taip elgiasi su bhaktais, then oftentimes we don't really just take it as the super soul, but we just take it's Krishna. ir tada mes labai dažnai priimame, kad taip veikia ne super siela, o pats Krishna. Because it is said, actually Srila Jiva Goswami says, Nes Srila Jiva Goswami sako, that in terms of realization of Krishna, there is his form and his personality. kad kalbant apie Krishnos suvokimą yra jo forma ir jo asmenybė. When you realize Brahman, you're realizing Krishna without his form and without his personality. O kai suvokiamas Brahmanas, tai Krishnas suvokiamas be formos ir be asmenybės. Right? Because Brahman is one of the three features of the absolute truth. Nes Brahmanas yra vienas iš 3 aspektų absoliučiosios tiesos. But when you realize the super soul, Bet kai suvokiama super siela, then you're realizing Krishna with his form, tada Krishnas suvokiamas su forma, but without his personality. bet be asmenybės. Personality means how he loves the devotees. Asmenybė reiškia, kaip jis myli atsidavusius. It's just Krishna, the manager. O super siela tiesiog Krishna kaip vadovas. And when you realize Bhagavan, Krishna, the original form, Kai suvokiamas Bhagavanas, Krishna, originali jo forma, that's pirminė. Krishna with his form and with his personality. Tai yra Krishna su savo forma ir asmenybė. So when Krishna is functioning as the super soul with the non-devotees, Taigi, kai Krishna veikia kaip super siela su neatsidavusiais jam žmonėms, then he's not really revealing his personality. He's just giving them whatever they should be given. Jisai jiems neatskleidžia savo asmenybės, tiesiog duoda jiems tai, kas jiems priklauso. But for the devotees, he's interacting in very personal ways. Bet su bhaktais super siela bendrauja labai asmeniškai. He's relating as Krishna. Jisai bendrauja kaip pats Krishna. He's helping the devotees. Jisai padeda bhaktams. Even if the devotee has some bad karma coming, Net jeigu bhaktas turi kažkokią blogą karmą, kuri jo laukia. Krishna may take it away. Krishna gali ją pašalinti. Krishna may give the devotee a test. Krishna gali taip pat duoti bhaktui ir testą, išbandymą. Even though there may not be some bad karma coming, Ir nors jo ir nelaukia kažkokia bloga karma. Krishna may decide, let me wake this devotee up a bit. Bet Krishna gali nuspręsti, leiskite man pažadinti šį bhaktą. Haribol Nande. Yes. So like this, Krishna's acting in very personal ways and always with a view to helping the devotee progress and go deeper into their relationship with him. Taigi su bhaktais Krishna kaip super siela elgiasi labai asmeniškai ir visuomet su troškimu padėti bhaktui progresuoti. So therefore Prabhupada says at the end of the purport, Dėl to komentaro pabaigoje Prabhupada sako, in the heart of the devotee the Lord reveals himself as ever increasingly new. kad atsidavusioje širdyje Krishna apsireiškia kaip nuolatos atsinaujinantis. Not just, oh, it's the same old Krishna. Ne šiaip savo ir vėl tas pats Krishna. I know Krishna. Jau žinau Krishna. Oh, it's him again. Ir vėl jis. But ever increasingly new and better and better. Bet Krishna apsireiškia kaip nuolat atsinaujinantis ir vis geresnis. Being inspired by Krishna, the devotee experiences increased transcendental bliss. Ir šitaip įkvėptas Krishnos bhaktas patiria vis augantį džiaugsmą. In the execution of his devotional service. Atlikdamas savo atsidavimo tarnystę. Hare Krishna. Any comment or question? Ar yra komentarų, klausimų?
Prabhu. Atsiprašau. Hare Krishna, norėjau paklausti Maharadžą, kaip jis dabar pabrėžė, kad Krishna vienoje vietoje sako, kad jis yra super siela, kitoje vietoje sako, kad jis tai yra super, kad yra trečių asmenių super siela. Ir yra Bhagavad Gita toks posmas, kur Krishna sako, aš pats asmeniškai viską duodu atsidavusi, ko jam trūksta ir atimu, kas jam trūkda. Tai ar čia super siela čia asmeniškiau atsidavusi pasirūpina, ar Krishna pats tiesiogiai kaip Bhagavanas čia atsidavusi padeda? So I just wanted to ask Maharaj, you said that Krishna sometimes refers to super soul as himself, Yeah. and sometimes in the third person. Well, that is the third person. Oh, okay. And in Bhagavad Gita there is a verse where Krishna says, for devotee I personally carry what he lacks, so is it Krishna as a super soul who acts more personally to the devotee, or is it Krishna as Bhagavan himself who supervises and sees that devotee is advancing nicely? See, the thing is, okay. The thing is this, first thing we should bear in mind is that the super is Krishna. Pirmas dalykas tas, kad mes turime suvokti, kad super siela yra Krishna. Is Bhagavan. Tai ir Bhagavanas. But he is, with the non-devotees, he is restricting himself to a certain appearance and to certain functions. Bet su jam neatsidavusiais žmonėmis jisai tarsi apriboja save iki tam tikros išvaizdos ir funkcijų, kurias atlieka. So therefore, when Krishna helps the devotees, like you are saying, Bhagavad Gita 9:22, this is not just the sort of downgraded form, but this is Krishna himself. Ir jūs minėjot 9 skyriaus 22 posmą ir jame irgi sakoma, kad tai yra ne kažkokia sumažinta Krišnos forma, bet tai yra pats Krišna. It's actually it's Krishna, because Krishna is Bhaktavatsala. He is the friend of the devotees, the super soul, or as he functions in that role, he's not the friend of the devotees. He's just the manager for the non-devotees. Krišna yra Bhaktavatsala, yra atsidavusių draugas, todėl jisai ir yra pats super siela, arba kai ne bhakto atveju, tai jisai tiesiog su jais netaip draugiškai elgiasi. So therefore, in due course, the devotees will realize Krishna within the heart. Dėl to laikui einant, bhaktai suvoks Krišną širdyje. What's that verse in Brahma Samhita? Brahma Samhitoje, koks tas posmas? What is it? Premanjana. Premanjana Charita Bhakti Valochanena Santa Sadaiva Hridayeshu Valokayanti. The devotees whose eyes have been anointed with the ointment of love see Krishna within their hearts. Ten sakoma, kad bhaktai, kurių akys yra pateptos meilės balzamu, jie mato Krishną savo širdyje. In other words, they don't see the super soul, but they actually see Krishna. Kitais žodžiais tariant, jie mato ne super sielą, bet Krishną. Two-armed Krishna with his flute. Dvirankiai Krishna su fleita. Is in the heart of the devotees. Jisai yra atsidavusi širdyje. Hare Krishna. Oh, yes. Hare Krishna. Затронули тему inspiration, вдохновение. И спасибо вам большое за то, что вы самый лучший пример для вдохновения своими словами и поведением. Но когда вас рядом нету, мы находимся в своей санге, да, и этим примером становятся наши старшие. И
как реагировать, когда старшие ходят, допустим, даже браманы с digital counters, механические, да, вот это. If they are using things like that. When they're using. When When they're they're using. using. Yes. И тогда получается, что тогда, может, и я могу повторять, зачем мне эти четки, вот это. И, конечно, я всегда стараюсь медитировать на вас, на других старших учителей, чистых преданных, которые мы берем пример с них. Но вот это вдохновение, вот как реагировать, как вот не падать духом, что когда вот видишь, что вот старшие, не дают примера должного, какой должны давать молодым преданным. Okay. Понятно. Paravade, can you translate it? Kaip reaguoti tada, kai vyresni, kai mokytojo nėra šalia ir nesame įsikvėpę iš mokytojo ir matome tik vyresnius bhaktus ir kai kartais tie vyresni bhaktai mums ne visai tinkamą pavyzdį rodo, pavyzdžiui, kartoja šventus vardus ant mechaninių tų skaičiuoklių, o ne ant karoliukų. Yes, well, senior devotees have a very significant responsibility in terms of setting example. Jūs tikriausiai suprantate, kad vyresni bhaktai, jie tokią labai svarbę turi pareigą, rolę, kad jie turėtų duoti pavyzdį jaunesniems. Sometimes some may not. Bet kartais kai kurie iš jų to nedaro. For, there could be any of a number of reasons for that. Ir gali būti įvairios priežastys. But what I'd suggest, if one experiences that, would be just very gently sort of make a suggestion, not like confrontationally or something like that, but just gently that, just remind them. Ką aš siūlyčiau tokiu atveju daryti, jeigu tokia situacija nutinka, kad tiesiog labai nuolankiai ir švelniai jiems pasiūlyti, ne su tokia iššūkio nuotaika, bet labai švelniai. If you feel you can't, because the relationship is just, you can't really express yourself like that, then get someone who could to do it. Ir jeigu jaučiate, kad negalite taip švelniai kreiptis į juos, arba to neleidžia santykis jūsų su tais vyresniais, tuomet susiraskite kažką, kas galėtų tai padaryti. Because it's important that senior devotees set good examples. Nes tikrai labai svarbu, kad vyresni bhaktai duotų gerą pavyzdį. And sort of ultimately, if you tried yourself maybe, or if you tried through some senior devotees, but it didn't work. Ir galiausiai, jeigu jūs bandėte kreiptis pats arba per vyresnius bhaktus ir tai nesuveikė, at least you should know what's right and you should do what's right. Tai bent jau pats turėtumėte žinoti, kas yra tinkama ir taip elgtis. Again, not in an aggressive way like, I'm better than you. Bet ne agresyvioj nuotaikoje, kad aš geresnis už jūs. Yeah, but just do it because it's the right way to do it. Bet tiesiog taip elgtis, nes taip yra tinkama elgtis. And if you do like that, and if you preach Krishna consciousness, sincere people will pick up on it. Ir jeigu jūs pats tinkamai elgsitės ir pamokslausite Krišno sąmonę nuoširdžiai, tuomet nuoširdų žmonės tai supras. Yeah. And maybe the senior devotees will pick up on it also. Ir gal tada ir vyresni bhaktai tai supras. Yeah. Something like that. Kažkas panašaus. Yes, Prabhu. Norėjau paklausti, kaip išlaikyti tą entuziazmą. Yra sakoma, kad jeigu neturi entuziazmo, tai būk entuziastingas ir tada paskui kažkaip ateina tas. Tai norėjau paklausti Maharadžą, koks tas procesas. I wanted to ask, it is said actually that if you are not enthusiastic, you should be enthusiastic. And how it acts with our consciousness, how this enthusiasm comes when, for example, when we are sleepy or lazy and we just try to do something, but still there is no coming. So, but I heard some
spiritual master saying that if you are not enthusiastic, you should act enthusiastically, and then this enthusiasm comes again. Okay. Well, that's a possibility. You could try that. Tai viena iš galimybių, galit pabandyti. Better than nothing. Geriau negu nieko. Yeah. You know, many years ago we were told that one devotee approached Srila Prabhupada. Prieš daugybę metų mums pasakojo, kad vienas bhaktas prie Prabhupados and said that I just don't feel like praying. Ir pasakė, kad nenoriu melstis. And Prabhupada said, you can pray that you'll feel like praying. Ir Prabhupada atsakė, gali melstis ir prašyti, kad norėtų melstis. Anyway, that's almost by the way, I'd say. I would say the main thing would be, or a very important thing is, if somehow, whatever, somehow, your enthusiasm is down, then associate with those who are enthusiastic. Tačiau man atrodo, kad vienas iš esminių dalykų yra tas, kad jeigu kokiu nors būdu pasijuntate nebeentuziastingi, tuomet bendraukite su tais, kurie turi entuziazmą. Because Prabhupada on a number of occasions said, Krishna consciousness is something like a contagious disease. Nes Prabhupada daugybę kartų yra sakęs, kad Krišno sąmonė yra tarsi užkrečiama liga. And actually it's extremely contagious. Ir iš tikrųjų jinai be galo užkrečiama. So if you have association with someone who's inspired and excited and enthusiastic about Krishna consciousness, Todėl jeigu turite bendravimą su kažkuo, kas yra įsikvėpęs, entuziastingas ir toks džiugus Krišno sąmonėje, then unless you're determined not to be enthusiastic, which is possible, but unless you're not determined to be unenthusiastic, to be enthusiastic, you'll just become influenced. tuomet turėdami tą bendravimą, jis paveiks, nebent, aišku, jūs esate toks pasiryžęs neįsikvėpti. It's sort of, you can't really stop yourself. Iš tikrųjų, tai praktiškai negalima sustabdyti patiems savęs. It's like if the weather is hot, you must become hot. Nes, pavyzdžiui, jeigu oras karštas, tai ir jūs įkaistate. You can't really avoid it. Negali to išvengti. If the weather is cold, you're going to feel cold. O jeigu laukia šalta, tai ir jums bus šalta. It's association. Tai bendravimas. And you can't really avoid the effect of it. Ir jo poveikio negalima išvengti. You know, sometimes you may have noticed Kartais turbūt pastebėjote with little children, su mažais vaikais. they get into a mood, life is tough. Jie pasineria į tokią nuotaiką, kad gyvenimas sudėtingas. And the parent just bounces them up and down a bit O tėvai truputį jos pašokdina aukštyn žemyn and laughs at them a bit. ir truputį su jais taip pasijuokia And the child starts laughing. ir vaikas pradeda juoktis. I don't know if you've observed that. I've seen it so many times. Nežinau, ar jūs esat pastebėję, bet aš tikrai daugybę kartų tai mačiau. It's the power of association. Tai yra bendravimo galia. Yeah. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki.